Labas visiems! Ir mes šiandien sveikinamės iš Tatrų ir pasiekėme 2000 metrų aukštį. Ir važiuojam! Visai nedaug, tik 11,5 valandos ir štai mes čia Zakopanėje. Šį kartą ne aš vienas vairavau visą naktį, teko ir Karolinai pavairuot. Pareičiais perėmiau vairą ir valdžiau geriau nei Marius 4 valandas, kol jis merkė šalia. 4 valandas ir kiek kilometrų? Na kokius 300 kilometrų? Jo, nes buvo pas 5 kilometrų, reikėjo 1,5 valandos važiuot, kam šitokie. Visą naktį nemegoja, iškart šaunam į žygį, aišku, tokį nediduką, porą valandų. Tai dabar nekilsim į viršūnę, o eisim į uolą pažiūrėt. Nežinau, kas ten per uolą, niekada nebuvau. Kaip ir praeitais metais, bent jau kol kas, mums labai pasisekė su orai. Saulė šviečia, šilta. Marius jau maunasi striukė. Ir kas nematėt mūsų praeitų metų kelionės, tai va čia kažkur YouTube gali susirasti ir pažiūrėti. Mes tada ėjom su Egle. O dabar yra pirmas kartas, kai einam dviese romantiškai. Pažiūrėsim, kai bus labai romantiškai rytoj. Man atrodo, bus ašar. Noriu išbėgti už akių, tai pasirinkom vieną iš sunkiausių trekų Zakopanės. Mirnai, nu, pažiūrėsim, ar pavyks mums, aišku, įveikti. Turėtų gautis labai įdomiai. Bet tikrai savo vardą nepamiršiu. Šį kartą pasiėmė pagalius, tai tikrai atlaikys. Dabar apgalvota ir su pagaliais, nes anksčiau tekdavo kažkur pamiškiai susirasti pagalį, arba Marius surasdavo. Ir taip, kaip jis Grinfieldas, ar kaip jis... Gendalfas, Karolina Maja. Aš išrinkdavau jai tokį pat ilgiausią pagalį, kad jinai eitų taip. Tik išėjom į treką, tai man jau pradėjo skaudėti šoną, jau labai sunku, aišku, prisigėrėsiu ir redbulių šitų visokiausių, tai biški širdelė taip net dreba. Daužo. Daužo, ir šoną pradėjo skaudėti. Man tai atrodo, kad čia senatvė jau. Senatvė, sakai, ne, kiek medžių prikrytė, matai? Ne vienas žmogaus nėra. Trumpo trasa ir niek čia neįeina. Taip. Aš pasirenku tokias trasas, kur nėra žmonių. Mes kaip tu nevėjai. Uždėjau dabar filtrą, įdomu kaip vaizdas. Turėtų pagerėt. Ir čia vat atsiveria va toks vat tarpeklis. Aišku, jau toks upelis padžiūvęs, bet jeigu čia vat kokia po gero lietaus, tai aš įsivaizduoju, kaip čia teka viskas. Labai gražu. Lapų daug. Jo, lapų daug. Praeitis metas tiek, man atrodo, nebuvo. Viskas lapus. Čia galima sakyti, kad paskutinis savaitgalis Tatruose, kur galima žygiuoti, ta prasme. Nes praeitis metais jau šį savaitgalį buvo jau uždaryti tie punktai, kur mokėt reikėjo. Jau nemokamai eidavom į tą parką. Nu, ali, į šitą, vat, į kalnus. Čia reikia mokėti 4 zlotus. Praeitis metais jau buvo kaip uždarytas. Aš klausiu pas Lenkus, sakė, kad čia paskutinis savaitgalis ir jau ruošiasi žiemai, ta prasme. Ruošia visus slidinėjimo trasas ir jau viskas, jau žmonės čia kaip ir nevaikšta. Šiais metais šokom į paskutinį traukinį ir vėl kalnuose esu. 3 metai iš eilės. Čia nuostabiausi kalnai. Iš tikrųjų. Kas ruošiasi važiuot čia, galvoja, svarsto, žinokit, 100% važiuokit. Net jeigu stipriai ir nevaikštot, čia visiems yra gerų tokių trekų, kur gali ir pradedantiesiems, ir su vaikais, ir jeigu jau ir patyręs, pažengęs, tai irgi rasi čia gerų trekų, kaip mes pažengę patyti. Jau visai netoli, matom tą uolą, kur Marius sakė, čia biškelis žmonių. Einam žiūrėti. Uždėjau filtrą, biški tamsiau, bet nu pažiūrėsim, kas gausis. Ir va tokia čia ola. Ir jau jaučiasi, kad toks šaltis ateina iš tenais.
Jau viskas, nu, viso, GoPro neperdada tamsu. O, pasvešėjo biškį. Aš žiūriu, visi tokie vaikšto čia ant galvų uždėję žibintuvėlius, o mes tokie nepasiruošę su telefonais šviesim. Va, vaikai yra. Kankinasi vaikai. Ir mes ten leisimės irgi į apačią. Įdomu, kaip mano klaustrofobija, ar suveiks ar nesuveiks. Biškį esu toks klaustrofobikas. Nes ten namie net koja ant jo padėsi, jis jau viskas bijo. Kai jo pot negaliu. Tokie bairiai man irgi užėna kaip ir neblogai. Ai, kaip čia nieko nesimato. Nu, viskas, mes nusileidom. Reiksiu, čia nieko nesimato. Nieko nesimato. Pudelis, nieko nepamatysit, ką mato mes. Tai va, teks atvažiuoti čia. Ir išeinam iš čia taip šiltą iškart. Pavadinimas šitos salos lenkiškai Jaskinė Ciūra. Mes įveikėjom, jėga. Labai pavargom, ėjom 10 valandų, suprakaitavom, išalkom. Jei rimtai, tai kiek čia mes? Kiek minučių gal kokį užsirukom? Ja, kiek minučių, tai apšilimas prieš rytojų. Dabar einam namo valgyti ir ilsėtis. Dar reikia apsipirkti rytojui kažko skanaus, kad būtų motyvacijos eiti į kalnus. Mes taip anksti atvažiavom, kad spėjom nueiti į kalnus ir vis dar laukiam savo numerio, kol sutvarkys, bet iš išorės namukai labai fainai atrodo. Aš taip supratau, kad mes gausim va tokio 2 aukštų. Va per pusę bus mūsų pusė va tokia ir va kaimynų pusė. Bet kažkaip sunkiai tikiu. Jo, nes kaina tokia. Nes atrodo, kad kiekvienam čia arba pačio, arba viršui bus terasėlė. Arba 2 teras. Nu, žiūrėsim, ką čia gausim. Nesumokėjom apie 115 už 2 naktis. Ką? 115. Okay. Nu, patikslinsiu paskui. Jo. Pagaliau mes einam į numerį ir tuoj bus numerio apžvalga. Žiūrim, ką turim. Taip. O, tai vis dėlto 2 aukštis. Kas čia? Vandumšas. Erdvų, labai erdvų. Nu, čia dar terasėlė. Pralangus matom tam savo mašiniuką. Žiauriai gerai. Žinai, nebus gėda netgi pasidalinti. Tai šiaip žiauriai gerai, nu dar viršų pažiūrėsiu. O, čia dar ir 3 aukštas yra. O, papa. Atskiros lovos. Nice, labai gerai. Dar kitas kambarys, bet užrakintas. Aišku, gaila, kad 2 atskiros lovos, bet ir čia yra balkonas dar. Mariau. Bet užrakintas. Na, žiauriai fainai, dar saulė šviečia labai gerai. Mes jau užsipakavom daiktus, susipirkom maistą rytojų ir dabar keliaujam į mėgstamiausią vietelę. Valgyti. O Lenkijoje būtinai reikia ne tik valgyti flekus, sriubą, ir dar reikia būtinai užsisakyti karką. Tai pažiūrėsim, ar užsisakysi. Karką, bet tai neapsigaukit ir nesakykit karką, nes gausit visai ne karką, o gausit karbonadą. O ten kaip galionka? Galionka, jo, galionka. Mes ilgai negalvojom ir atėjom į tą pačią valgyklą, galiu pavadinti. Nu, galiu pavadinti čia valgyklą, tikrai. Nu, čia ne valgykla. Tokia restorana stiliaus valgyklos. Ir pavadinimu Vatra. Vatra, ir čia vat, aš užsakiau kaip visada tradiciškai šitą karką. O Karolina užsakė blynus. O užkandžiui vietoj sriubos mes pasiėmėm picą. Čia mūsų stilius, grinai mes tai visą laiką. Tipo sriuba, aš skogaldavai ne sriuba, o paimam
pizza. Davaitį po pizza. Bet kaip visada, mes reikės į dėžutę ir neštis namo. Turėsim ką rytoj valgyti kalnuose. Arba turėsim prie džekuzio ką pabaigti valgyti. Nu jo, rimtai, dar nepaminėjom. Mes turim džekuzį. Taip, turim džekuzį. Aišku, bendra su visais, bet vis vien džekuzis. Bet mes, manau, esi jau kupiruosim ten viską ir su, ir nieks jau prie mūsų neįstėlė. Atnešė mums užkandį. Toks mažas nedidukas. Kaip Karolina, mažas nedidukas. Bet mes turėsim rytoj išvaikščio diską. Pizza atrodo labai skaniai, nu ragaujam. Aš tai laukiau labiau 4 sūrį, tai man jinai tokie vidutiniškai atrodo. Tokia skani. Skani labai. Bet grinai, 3 minutės ir padarė. Nemaro kvapus. Labai skanu, pizza. Ir mario kvapus. Nu ir ką, gavau tokią nedidelę porciją, tikiuosi, jinai mane tilps. Jūs važiūrėkit čia, kiek yra daug. O pas mane karka. Tai va taip va. Ruošiamės rytoj. Jeigu mes su jumis po vakarienės nesusikalbėsim, tai jūs nekreipkite dėmesio, mes jau būsim out. Na ir atspėkit, ar aš suvalgiau savo porciją. Taip. Jokauju. Atnešėm mums lėkštutę, šitą dėžutę ir dabar va. Mes kaip visą laiką nemokam normaliai, dėl to nešamės namo. Taip. Sumokėjom tram 9 eurus dėl to, kad mūsų alkanos akis nori dar ir dar ir mes viską dar nešamės namo. Na realiai jo, reikėjo vieną karką paimti ant 2 ir pizzą ir ten sumokėtume vat kiek, 25. Šiaip mums vienos pizzos ant 2 užtektų. Mes karka, blynas. Reikia viską išdegustuoti, kaip mes čia neįvertinsim viską. Tai blynas su mėsa, labai skanu, nes bulvinis blynas toks minkštas, bet šonai tokie apskrūdė, tai buvo labai gerai, bet per daug. Dabar einam į centrą pasivaikščiot ir įspūdingai daug žmonių. Bet nieko mes ten naujo nepamatysim, nes mes jau čia buvom, tai tiesiog reikia išvaikščiot tą blyną ir eiti namo į džakuzį. Labas rytas, tai šiam 5 rytą mums pavyko atsikelti ir jau suruošėm arbatą į termosus. Marius ten čiaudė, nes tiesą sakau. Ir mes pusryčiaujam. Vat, pasiruošęs eiti. Dėliųjų triuką, nusivynės vaikas. Na, pas mane vakarykštė pizza, sumuštekas, arbata, pas Mariu supuvęs bananas, košė ir jau pizza suvalgė, jo? Po 6:15 mes jau stovėm laukė ir laukiam takso. Su taksu mums būna dažniausiai problemų, nes nusprendžiam atsisiųsti programėlę, atsisiunčia Uberį. Uberis neranda nei vieno vairuotojo, nors rašo, kad kelionė užsakyta. Na ir tokia istorija tęsiasi, kad vėl paimam, paskambinam į telefono numerį ir užsisakom taksą. Tai kas planuosit važiuoti į kalnus, gali drąsiai namukų žiūrėti ne arti, kad būtų prie kažkur kalnų, nes čia nėra problemos užsakyti taksi ir nuveža į pradžią treko ir, pavyzdžiui, einat, darot ratuką ir grįžtat peškom. Ilgai lauktas taksi. Žinokit, mes šitą jau žinojom, bet pakartosim dar kartą. Zakopanėj taksas žiauriai brangus. Kiek mes čia, kokius 2-3 kilus pravažiavom? Nu, ne 2-3, bet kokius... Nu, tikrai ne 2. Iki 5 kilų, aš pasakysiu. 12 eurų. 12 eurų! 12 eurų normaliai, jo. Čia mes važiavom grinai 4 minutės. Aš važiuoju piktas, kad mes labai vėlai išvažiavom. Žiūriu, kad jau daug žmonių, visi jau pradeda eiti. O aš tikėjausi, kad būsim mes pirmi. Ir dar prie to visų šitas taksas dar, tai iš visų kosmosas. Man jau kelį pradėjo skaudėti. Dar ten nepradėjo, vai.
Tai aš nedarysiu ant žemėlapio, kaip mes einam, o tiesiog parašysiu pavadinimus ir jau patys galėsit susikurti, susiplanuoti, kokį darysit ratuką. Ta prasme, neikit tuo pačiu keliu, ta prasme, į viršų pakilt ir tuo pačiu nusileisti. Ten labai geri yra triekai, galima gerai suplanuot, kur padarai tokį ratuką, grįžti į tą pačią kelią, bet per kitą pusę. Tai aš tiesiog rašau pavadinimus ir mūsų startas prasideda nuo Kuznicy. Čia yra kur Kasprovo vierch yra keltuvas. Nu čia pradžia. Ir einam dabar pirmą stotelę link ežero Čarny Stav. Ir kilsim, neatsimenu kokia spalva, bet į Kozį vierch. Dobre, dva pilietai. Praeitais metais pavyko išvengti mokesčių už šitą parką. Mes buvom anksčiau atvažiavę ir buvo uždarytas dar kas kelias, o dabar jau atidarytas, tai teko sumokėti 16 zlotų. Už du, jo, 16 zlotų už du. Jau 20 minučių einam, jau nusirengę. Karolina jau striukė savo, škyšo. Dar paspausk taip, gausi. Gal neverta buvo imti tas tokias šiltas triukės, nes tikėjau čia, kad... Žinok, šitos netokios šiltos, kaip mes praeitais metais. Praeitais aš vis leidininko pasiėm šiltas. Nu, praeitais metais ir buvo šalčiau. O dabar va šilta iš vis. Praeitą kartą net buvo rankom šalta, atsimeni? Bet viršui. Nu, viršui. Na, aš einu, man atrodo, su leidininko lasdom. Bet geriau nei medinis pagalys. Ką žinau, man medinis pagalys atrodo geriau. Kuris? Po truputį jau vaizdai atsiveria. Į mane. Kiek pas tave pulsis? Oi, matuoja. Širdies ritmas neišmatuotas, bandykite dar. Taip, viskas aišku. Proksta. Proksta. Pas mus jau vaizdai pasikeitė, jau nėra miško, aš truputį nuo trasos nuėjau, o čia pažiūrėt koks vaizdas. Ten trasa eina, o šitos pusės, čia yra toks kaip ir tarpeklis ir kaip čia. Nu jo, va, vaizdelį. Ten matosi viršūnėje Gėvont, vat. O ten pati populiariausia. Aš numesiu nuotrauką, kai būna sezono metu, kokios ten eilės. Košmaras, jeigu kada nuspręsit vasarą, vidury vasaros važiuot. Kelkitės labai anksti, jeigu norėsit pakliūti tenais, nestovėdami eiliai, porą valandų, nes tenka pastovėt, girdėjau, porą valandų, pavyzdžiui, tiesiog eiliai stovi. Tai kosmosas kažkoks. Karolina žygioja. Nu, bet orai kalnuose labai permainingi, nes ten buvo karsta, nei vėjelio nieko, o dabar grinai toks ledinis vėjas pūčia. Ir aš šlapęs jau jaučiu, kaip jisai prapučia mane visą. Nu, toks grinai ledinis. Šaltas vėjas, ane? Jo. Kaip ir reikėtų gal striukiai užsidėti, bet aš visą šlapęs nugarą tiesiog šlape teka. Ir va toks va vaizdelis. Vaizdelis į Gėvantą. Va ten, va, matai? Kryžius. Aha, ten kryžius. Taip. Ir už to kalno Zakopanė miestelis. Taip matosi gerai. Aš sustojau pakeisti batarkės kameroj. Ir Karolinas jau viskas nesimato. O taip va ir būna kalnuose, kai tu labai labai skubi. Pavyzdžiui, eini greitai aplenkiai va žmogų. Jau ilgai jį aplenkęs, eini. Sustojai atsigert, va batarkę pakeiti. Ir žiūri, kad jisai tave vėl jau lenkia. Kalnuose svarbiausia tas būtų, kad toks... ritmas pastovus vienodas. Eini vienodai, neskubi. Ir būsi pirmas visada. Einam ir pasikeitė vaizdai ir matosi va tie kalnai, kur mes slipsim. Ir žiūriu, kad labai daug yra sniego. Tai kyla abejonės, kad pavyks mums pakilti į Kozį vierch. Nes praeitais metais mes ėjom ir su Egle, tai buvo netgi ledas iš balų susidaręs. O Eglį linkėjimai. Tradiciškai prie to pačio upelio atsigert vandens reikia.
Eik, tu žemiau atsispaudimų jau senai nedarėjai, matau. A, ne? A, kaip skandus vanduo. Mes jau 2 valandas einam be sustojimo. Aš net negėriau vandens. Ir jau už kokių 5 minučių mūsų laukia ežeriukas, kur atsigersim arbatą su sausainiu. O, už 5 minučių? Man kažkodėl atrodo, kad už 5 minučių. Reiktais dar kokių 20 reikėtų eit. Nu, pasižiūrim. Apsigavau, galvojau, kad jau už kampo ir kad 5 minutės, o pasirodo dar viena įkalnė. Ir tada tai kokių 15 minučių išeis. O, vos nenukritau. Norėjau sakyti, pavogiai mano pagalius ir vos nenukritau. Kaip ir sakiau, ne 5, o 15 minučių. Va, atėjom prie ežeriuko, kuris, aš galvojau visą laiką, vadinasi Morskojo oko, pasirodo ne. Tai ant 3 karto sužinojau, kaip? Černai stop? Černai stop, va. Ir va, tai atrodo. Ir va, sniego, kiek ten dabar matosi. Jo, matosi. Visą laiką sustojom va čia va pavalgyt, bet šį kartą nusprendėm, kad eisim ten toliau. Ir ten pastovėsim, pasėdėsim, pavalgysim ir atsigersim arbatos ar vandens. Čia yra labai geras pliusas šito ežero, nes galima užlipti ir tenais yra trekas iš šitos pusės. O čia va tai galima lipti ir iš šitą kalną va pakilt. Galima eiti va čia va palei ežerą, eini palei ežerą ir kilti va ten va tiesiai. O galima dar kilti ir va čia va. Ir iš visų pusių žiauriai gražus vaizdas. Iš visų pusių va galima apžiūrėti tą ežerą. Tai šį kartą eisim kairiau, va ten va kairiau eisim, nes praeitis metais aš ėjau va čia va. Tai irgi siūlo va čia va irgi nuėti pavadinimą rašau va šitos ten viršūnės. O mes su Egle. Jo, o su Egle. Praeitis metais Karolina su Egle va čia va ėjo. Ir ten... Va čia va toks, kaip pasakyt, trumpas, bet labai status. Jo, trumpas status ir perėjimas į kitą pusę ir galima nusileisti ir po to susijungia į tą patį taką, kur mes va dabar šiandien kylom. Ir galima būtų eiti va viršūnėmis, pakilti į šitą va viršūnę ir tada gausis, kad reikės grįžti tuo pačiu keliu, nes ten pereiti į kitą pusę nėra kaip. Tai ir į šitą irgi viršūnę, va čia va būna šitoje viršūnėje tokia jinai, Neilgai, nuo čia ten grinai per valandą galima pakilt. Ir ten irgi turėkit omeny, kad būna labai kamščiai. Aš vienais metais ėjau ir norėjau pakilt tenais, iki pusės kažkur dėjau ir mane lenkai sustabdė ir sako, kad neverta kilt, nes ten užstrigo ten žmonės, eilė pasidarė didžiulę ir ten sakė, stovėjo 5 minučių visiškai, galima sakyti, nejudėjo, tai nusprendė apačion eiti. Tai mane sustabdė irgi, sako, neik, tai aš ir nepakilau tenais. Nu čia jo, su kamščiai, su žmonių, jeigu vat ilgiau pamėgi, tai viskas čia... Tai rūdienį pats tas. Rūdienį, sakai, nu jo, rūdienį pats tas, bet su orais sunku pataikyti. Sunku pataikyti, bet antrą kartą iš eilės mums pasaulyje ir žiauriai geras oras. Va tokią vietelę radom, čia toks kaitelis, bus visas mūsų, ir va su tokiu vaizdu. Žinot, ką pasiėmėm iš viešbučio? Iš viešbučio, iš apartamentų padukus, vienas man prie kelnių, kitas Mariui prie akių. Ir arbatėlė. Tai visiems skanaus. Yes. Pasidėjom 20 minučių ir toliau žygiuot. Aišku, tik pavalgė ir arbatas atsigėrė, tai šitariu pas mane va 10 minučių prasidės pompa tokia skaudės šona jau. Bet žinokit, atrodo, kad mes sėdėjom 5 minutės. Taip, laikas labai greitai eina. Ir dabar dar turėtų pasikeisti
vaizdas, uždėjau dabar filtrą. Irgi mėginu filtrus, niekada nenaudojau jų, tai nusprendžiau nupirkti ir pažiūrėt, gal dar kokybiškesnis bus vaizdas.